rungtynės ir paskui šiek tiek klausimėlė. Ką čia komentuoti, jeigu tėvai tada truputį neatsigavęs, vis tiek mums tie laimėjimai yra labai brangus, svarbus, brangus prienų krepšinį ir malonu, kad vis kiekvienais metais kažkur randam jėgų kažką nustebinti, kad tam Lietuvos krepšinį, kaip sakant, įnešam kažkokį įdomumą, kad žmonės labai malonu, kad baigėsi rungtynės, vis dėlto žaidžiam su Žalgiriu, kurį aišku, palaiko visą Lietuvą ir kad skandavo Prienai. Nežinau, mamo, praktiškai, nežinau, ką pasakyti. Gedrų, klauskite. Treneri, čia daugiau jūsų komandos nuopelnas ar Žalgiris apgailėtinai atrodė? Nu, aš nežinau, aš kalbuoju, imant savo komandą, vat kaip šneka treneris, tai jis turi girti savo komandą. Neįsigiu. Turi visą laiką girti savo komandą ir aš manau, tai yra vis dėlto mūsų komandos nuopelnas, kad mes taip gynėmės, kad mes neleidom Žalgiriui laisvai žaist. Nu, aš manau, tai mūsų komandos yra nuopelnas. Aišku, Žalgiris nežibėjo, bet sakau, kaip yra pasakymas, kaip varžovas duoda, taip varžovas žaidžia. Treneri, su jums kalbėjo šią savaitę, skundėtės, kad daug rungtynių turite, esat pavargę, iš kur jėgų atradot? Aš manau, tokiom rungtynėm kaip šitos, tai nereikia ieškoti jėgų, nes vis dėlto emocijos yra supranta visi vyrai, kad netgi va, dabar žaisdami, veikdami Žalgirį, jie netgi patys pasikelia, kaip sakai, žaidėjų kartelę savo, vis dėlto įveikti Žalgirį. Nu gerai, pasakykit, kad čia labai tikėjau, kad finalas bus be Žalgirio ir be Lietuvos ryto. Aš manau, aš ir pats, jeigu taip atvirai žinot, tai patyliukais tikėjau, kad mes galim įveikti, bet kaip šitą savaitę iškrito mūsų, praeitą savaitę iškrito keturi ir galima skaičių žmonės, tai Janavičius atsigavo, su Kisėliu Šikšnius atsigavo, kad jau visą irgi žaidė, kaip sakant, tablečių prisidėjęs, bet nu tai... Vat iš šito dalyko dar ta pergalė yra skanesnė. Treneri, po rungtynių su kolegom šnekėjot iš Lietuvos ryto, sakot, kad einant rūkyt, bet lyg nerūkyt. Nerūkyt, ne taip supratot. Daryt. Ne, sakė labai, Lietuvos ryto kolegos sakė, aš labai išbalęs, sakė, reikia praplėsti šitas kraujagyslės, tai nežinau, ko čia, nes šito turbūt kaip jūs tos vyšnių sultys ar... Ne, čia aš nežinau, reikės pasiklausti. Ten kažkokiuose vaisiuose yra... Burokėlėse. A, va, burokėlėse. Gerai, ačiū kolegos labai. Aš manau, viskas ačiū, ne?